Labas vakaras su šventėm visus. Geros velykinės rungtynės iš mūsų pusės. Paskirsti minutės. Kažkam davėm palsėt. Ir, kaip sakant, ruošimės ateinančią savaitę, kuri bus svarbi. Buvo plane, kad Arnas Butkevičius kažkokioje situacijoje žengtų į aikštę, vis tik registruotas rungtynėms? Na, nebent būtų labai įvykiai klostysi nepalankė linkme, bet nusprendėm, kad pataupyti šiek tiek jo kojas sekančiai savaitę. Na, turbūt vienas iš pagrindinių uždavinių ir buvo paskirstyti minutės tolygiai, kaip matom, tik Kevariusas Heisas žaidė daugiausiai 22 minutės, taip? Taip, žaidėjai, kad vis tiek lengviau žaidėjus išlaikyti kažkiek tam žaidybinėm ritme, kai žaidžia. Su Arnu nusprendėm kitaip, na, o visiems kitiems pavyko padalinti laiką. Gana neblogai judinom kamuolį, kas šiandien patiko. Kažkiek gal daugokai įvėlim klaidų, bet švenis laikotarpis turbūt daro savo, bet didžiai prasme tai gera pergalė ir žiūrim toliau. Tritaškų pataikyta daugiau negu dviejų taškų vertės metimų. Prieš rungtynės buvo tokia idėja, ar čia diktavo rungtynių eiga? Turbūt diktavo ir važau gynybą kažkiek. Mes dalinomės kamuoliu ir jie kažkiek mums atidavė tos tolimus metimus, mes juos metėm ir gana neblogai sumetėm. Lukas Lekavičius 8 atkovoti kamuoliai, mes su kolega jau jokavom, gali vidurio polėjo poziciją perstumti? Na, reikės pergalvoti ir šitokios opcijos dar, tokio pranašumo dar nebuvom naudoję ir 4 polėjo atkovoti, tai geri skaičiai. Treneri, kiek jau šiuose rungtynėse buvo mintis pasirašymui rungtynėmis penktadienį Miunchene? Nebuvo dar per daug minčių, svarbiausia buvo, kad negautų traumų, kad būtų ritme visi, nes dar pakankamai daug laiko, rungtynės tik tai penktadienį, taip kad turėsim laiko ir palisėti, ir padirbėti. Ir labiau žiūrėjom kol kas į savo dalykus, o ne į Bayerną. Edgaras Ulanovas pastaruoju metu buvo šiek tiek išsimušęs iš ritmo, bet šiandien jo geras rungtynės 3 iš 3, tačiau kiek jam reikia tokių mačių, ar jautėsi, kad buvo kažkiek formuo pakritus? Na, jau minėjau prieš tai, kad visai didžiai sezono dalį traukimus, po to buvo dobelė, net nesivirti liežuvis kažką jo kaltinti ar kažkom, nes nebus sezono 100%, bet šių rungtynių irgi taip pat buvo toks vienas iš tikslų, kad į kažkiek žaidėjams duoti pasitikėjimo, geriau grįžti į žaidybinį ritmą ir tikiuos, kad Edgaras taip ir toliau tęsia. Šventinė nuotaika, šventos velykos. Bet vyrai stengiasi iš pradžių kautis, žaisti. Paskui pasirodė, kad jėgos nelygios. Na, mes puikiai suprantam. Žalgiriui atėjo svarbiausias metas Eurolygoje, tai vyrai jau pamatėm, kad niekas nesiruošė jo kauti. Kokią sudėtį pamatėm ten 12, kad visi žaidžia, mes čia važiuodami spėliojam, tam neleis žaisti. Labai rimtai atsinešė, tai malonu už tokią pagarbą Šiauliam ir aš suprantu, jie ruošiasi savo darbus, mes savo turim daryti ir kai kas džiugino, kai kas nelabai. Nors labiausiai prašiau, kad mes neklystume. Mes, pavyzdžiui, na, tos aukšto ūgius ar ten Ulanovo tą patį, kaip jis gali ten Eurolygoje, bet kam pacentruoti, priversti taškų. Tai mes taip ruošiamės, tas gavosi pusę velnio, bet mes neužsidengėm tritaškų. Mes gavom 50% taiklumų, 15 tritaškų. Tai, nu, visko negalim pasirodo mes sugaudyti. Tai sveikinimai Žalgiriui su pergale, sėkmės jame Eurolygoje. Visiems su šventom velykom. Tai toks mano komentaras. Treneri, išmetėte šiandien daugiau tritaškių negu dvitaškių. Ar toks ir buvo planas rungtynių, ar žalgiriečiai tiesiog daugiau spaudėsi pagal aikštelėje? Aš manau, kad mes truputį pabijojom. Zahorė nelabai kokioj kondicijoje dabar yra, o Peko jis yra toks metantis centras. Kaip Berzinis ar kiti, bet niekur po krepšių žaidžia. Tai dėl to gavos, kad neturėjome tokių situacijų, kad galėtumėm ten po krepšių žaisti. Urbutis pabandė žaisti ten Sabeckis. Žalgirių lemiamos kovas Eurolygoje, jums taip pat prasideda lemiamos kovas kovoje dėl atkrintamųjų. Kada Martynas Varnas galėtų grįžti ant parketo, kokia jo situacija? Būčiau laimingas, jeigu žinočiau.
daktarai sako, dar užtruks. Tai man labai nelinksma, bet yra kaip yra. Nemažai persimetėte po rungtynių su Kaziu Maksvyčiu, ką palinkėjote? Kaip švenčių progą reikia linkėti sveikatos, bet aš jam sakiau, aš puikiai tave suprantu, kiek šitos visos rungtynės, kurios buvo dvi su Italais, dabar su Makabi, kiekvienos tos varžybos, kiek jos atima energijos, sakau. Man irgi teko, kaip sakyt, patirti tam, tai tau dabar svarbiausia energijos, tos sveikatos, grinai sveikatos, būk tik tai tu sveikas, bus viskas gerai. Esate praeitie išprognozavęs nemažai dalykų teisingai. Ką prognozuojate Žalgiriui? Ar pateks aštuntuką? Pateks be jokio abejonių.